ekspertai pataria. Sveiki, žinių radijo klausytojai, sveiki ir žiūrovai, įsijungę vaizdo transliaciją, su jumis sveikinuosiu aš, Darius Matas, ir laida Ekspertai pataria. Paskutinė šių metų diena, jau visai greitai žengsime į naujuosius 2019-uosius, na, o naujus metus pasitinkame su mokesčių reforma. Kiekvieno pagal darbo sutartį dirbančio atlyginimas ant popieriaus turės bus padidintas vienu ir beveik 0,3 karto. Ar ir į rankas gausime daugiau, apie tai mes šiandien laidoje plačiau pakalbėsime. Mano pašnekovė, mokesčių ekspertė, mokesčių konsultantė, Tanto asociacijos prezidentė Rūta Vilkštytė. Sveiki. Sveiki. Na, štai šią reformą įgyvendinant bus apjungiami darbuotojo ir darbdavio mokami mokesčiai, juos konsoliduojant vienoje, tai yra darbuotojo pusėje. Tai reiškia, kad darbuotojo atlyginimas popieriuje jisai išauks, ženkliai išauks, į rankas jis dėl šios pertvarkos neturėtų aukti. Tačiau aš kiek žinau, jūs turite ir gerų, ir ne visai gerų naujienų žmonėm, kurie jau galės nuo kitų metų džiaugtis savo naujais algalapiais. Tai kokie kitam pagrindiniai pakeitimai? Taip, malonu, kad pakvietėt ir visiems malonu pabaigti senus metus ir sutikti su naujais lūkesčiais naujus. Ir kaip visada, jeigu nori, kad ryte atsibustum su gera nuotaika, reikia užmigti dar su geresnė. Tai, kad pabaigtumėm gerą gaidą ir gerai metus pabaigtumėm ir gerai sutiktumėm, aš kažkaip tais, kai jau pakvietėt kalbėti apie mokesčių reformą, mėginu išskirti, kokios mūsų laukia 10 gerų naujienų. Ir netaip sunkiai atradau. Tai galiu aš jas išvardinti, kokias susijęs su mokesčių reforma, šiaip su mokesčiais kitais metais, kokios yra geros tos naujienos. Ir aišku, yra kelios ir kritiškai, kur galėtum daugiau sakyti, bet pradėkim nuo gerų. Tai pirmiausia, kaip ir sakė, tai yra apjungti pirmą gerą naujieną, kad visiems dirbantiems pagal darbo sutartį maždaug 2,5% padidės jų atlyginimas į rankas. Tie procentai priklauso, koks jų yra dabar atlyginimas, bet iš principo visiems dirbantiems pagal darbo sutartį jie gaus už tą patį darbą 2,5% daugiau. Pirma naujiena. Antra naujiena, kad mažai uždirbantiems padidės žymiai daugiau, nes dėl trečios naujienos, dėl to, kad yra padidintas neapmokestinamų pajamų dydis, tai visi pilnai pasinaudojantis neapmokestinamų pajamų dydžių, jų atlyginimas į rankas padidės maždaug 6,5%. Tai, kaip sakant, jau trys naujienos geros. Tada ketvirta naujiena. Tai yra taip, kad visiems padidės atlyginimas ant popieriaus. Tai iš principo jau, kalbant, sakykim, su savo draugais emigrantais, jau tu gali daugiau ir palyginti, koks tavo yra atlyginimas ant popieriaus. Ir iš kitos pusės tu tiesiai matai, supranti, kiek tu mokesčių moki valstybei. Ir atlyginimas ant popieriaus, tai vis tiek yra jau didesnis, bet kokiu atveju jau gražiau atrodo. Nu, irgi gera naujiena. Penkta naujiena yra tiems, kurie uždirba daug. Virš 120 vidutinių darbo užmokesčių, bus įvestos, čia aš nežinau, gal 15 metų buvo diskutuoti nuo sodros lubos. Tai galų gale investuotojų forumas ir visi, kas atstovavo už tą idėją, pasiekė savo, čia jau didelis yra tikslas pasiektas, kad vis dėlto įvestos sodros lubos daugiau uždirbantiems ir tos sodros lubos bus mažinamos eiliai metų. Tiesa, nuo to didesnio atlyginimo reikės mokėti didesnį gyventojų pajamų mokestį, bet vis tiek šiek tiek mažiau negu nebūtų sodros lubos. Na, tai tikrai gera naujiena. Tada aš matau irgi kaip tam tikrą gerą naujieną, nors atrodytų labai yra keistai, kad yra 10 sodros galimybių pasirinkti sodros įmokų lygį. Tai reiškia, ką tai reiškia, kad jeigu nuo darbo pagal darbo sutartis moka gyventojas yra apdraustas visom įmanomam valstybės siūlomom sodros, tai yra draudimo formomis, tai yra ir pensijų, ir sveikatos, ir motinystės, ir nedarbo, ir nuo nelaimingų atsitikimų, tai, sakykime, priklausomai kokią tu veiklą vykdai, ūkininkai, pavyzdžiui, apdrausti tik tai sveikatos draudimo, individualios veiklos, tai yra dirbantiems pagal verslo liūdį, bus pensijų ir sveikatos draudimo. Esmė, kad žmogus pats gali šiek tiek apspręsti, ar jisai nori būti daugiau apdraustas, daugiau dabar sumokėti ir turėti kažkokias garantijas. Niekas už nieką negali garantuoti, bet iš principo 10 draudimo lygių yra ir
Nu, čia irgi kaip gera naujiena, aš taip matau. Tada, kas dar yra? Labai yra gera naujiena autoriams, visiems dirbantiems autoriams, autoriams ir sportininkams tame tarpe, kurie gauna atlygį iš, ne iš savo darbdavio, kur, nu, kaip sakant, jis grinai ten autorinį darbą parduoda nesusijusiems su darbo santykiais. Ne, tokia. Tai jų mokestinė našta nuo 19 metų bus mažesnė negu 18 metais. Tai reiškia, lieka gyventojų pajamų mokestis 15% ir tik nuo pusė autorinio tos sumos pagal sutartį mokės sumažintą sodros tarifą, negu dabar mokėjo. Čia yra niuansas dėl perinamo laikotarpio, bet iš principo nuo 19 metų jau autoriai už tą patį darbą gaus daugiau įrankas, negu kad 18 būtų gavęs. Gera naujiena, irgi čia susiję su reforma 8 jau būtų, gera naujiena yra laisvųjų profesijų atstovams. Aišku, tas priėmimas buvo įstatymų ne paskutinė savaitė, čia jau 18 metus galioja, bet visi laisvųjų profesijų atstovai, vykdantis veiklą pagal individualią pagal pažymą, jie deklaruos mokesčius 19 metų gegužės 1. Tai reiškia, kai 19 metų gegužės 1, tie, kurie uždirba, kurių pajamos mažesnis negu 50 tūkstančių eurų per metus, arba, sakykime, iki 20 tūkstančių pelno, iš viso jaus mokestinė našta jiems sumažės maždaug nuo 24,5 iki 14,5%. Tai labai yra didelis sumažėjimas būtent tiem vidutiniams, smulkiems, vykdantiems veiklą pagal individualią pagal pažymą. Gera naujiena, aš manau, 19 metais. Tada 9 naujiena yra gera, kad naujiena, kad bus galima susigražinti mokesčius, gyventojų pajamų mokesčius už paslaugas, sakykime, buto remontui, ar mašinos remontui, ar auklės paslaugoms, tai gyventojas gali susigražinti iki 2000, jeigu turi tokių, sakykime, paslaugų pirkės, ir reiškia 20 arba 15% nuo tos sumos tu galėsi susigražinti sumokėto mokesčio. Tai čia irgi labai gera naujiena, ir tuo labiau, kad gali ir šeimos nariai dalintis ten, kuris jis susigražina, nes tada didinama. Ir 10 ypatingai tokia naujiena, kurios dar labai ne per daug diskutuojama, tai yra mokesčio amnestija. Tai reiškia, visi pamiršė sumokėti mokesčius arba ten kažkaip tais iki Liepos 1 dienos turės galimybę deklaruoti už 5 metus nesumokėtus mokesčius ir damokėti be baudų ir delspinigių. Tai tokios 10 naujienų. Žodžiu, 10 naujienų visai pozityvių išties yra, mes galėsime jas kiek panarplioti plačiau, tačiau yra ir ne visai gerų naujienų. Tai kas yra ne visai gerai? Tas, ką tai reiškia, tas ne visai gerai. Viskas yra gerai, tik tais jeigu esi kaip ekspertas ar kaip kažkas, tai ir jeigu nori žiūrėti giliau, analizuoti mokesčių reformą ir ką tai reiškia mokesčių reforma, tai supranti, kokios yra tos mokesčių reformos, ne tai, kad blogos, bet kaip sakant, tikimės iš mokesčių reformos kažko tais geresnio. Tai pirmiausia, ši mokesčių reforma visai nesumažina gyventojų atskirties, kuri yra vienas iš aktualiausių problemų Lietuvoje, ir jinai gilėja ta gyventojų atskirtis. Ir aš manau, kad Lietuva nebus jokių geltonųjų liemenių, bet aš manau, kad gyventojų, tu sakykime, socialinės atskirties gilėjimas, jisai nėra, nei vienai gyventojų daliai nėra naudingas. Nei turtingesniems, jiems dar didesnis yra pavojus, nei o tiems, kuriems yra sunku išgyventi, jiems be abejo yra sunku išgyventi. Tai mokesčių reforma, kaip sakant, nemažina gyventojų socialinės atskirties. Antras yra tai, mokesčių reforma netrado galimybių mažinti mokesčius, didindami mokesčių bazę, praplėsdami mokesčių bazę, kad galbūt paieškoti, iš ko, kas galėtų daugiau sumokėti, padidinant mokesčių bazę, nedidinant mokestinių įsipareigojimų ar naštos tiems, kuriems yra sunku mokėti. Tai šita linkme visai niekas nepadaryta tokio. Ir trečias, kad, kaip aš matyčiau irgi kaip profesionalė ir žiūrėdama, kaip kitose šalyse, kokie yra priimti
priimami įstatymai, tai nėra jokio pamąstymo ir jokių idėjų, kaip pritraukti per mokesčius papildomai daugiau investuotojų, kaip pritraukti gyventojus, užsienio gyventojus, norėti tapti Lietuvos mokesčių rezidentais. Ir tie, kurie nemoka mokesčių Lietuvoj, kad jie galbūt norėtų mokėti mokesčius Lietuvoj, taip kaip kai kurie nori ir pasidalina mokėti mokesčius, pavyzdžiui, Jungtinėse karalystėje. Na, Lietuva, ko gero, dar netapo, ar ne, tuo mokesčių rojumi, kurio gali pasigirti koks Kipras arba Malta? Nebūtinai čia mokesčių rojus, aišku, gali ten pasigirti, bet tam tikros netgi, sakykime, su Latvija, kokias priima kažkokios tokios nedidelius pakeitimus, ir tu matai, kad sudaro sąlygas tiek savo verslo žmonėms investuoti, pavyzdžiui, Kinija tam tikras mokesčių pakeitimus priima, tiek dar kažkas tai yra tokio kūrybiškesnio mokesčių reformai. Aš to pasigėdau, grinai iš politinio tokio lygmens. Bet pati reforma, jinai yra, kaip sakau, 10 gerų bruožų yra. Gerai, pakalbėkime dabar vis tik apie tą kylantį atlyginimą. Na, žmonės Lietuvoje vis tiek yra įtarus. Ir kai jiems pasakai, kad štai tavo atlyginimas išauks ir tau dėl to nieko nereikia dabar papildomai padaryti, visi sako, ai ne, čia darbdaviai vis tiek ras būdų, kaip čia užmaskuoti tą augimą, nieko čia iš tikrųjų nepridės, čia skaičiukus surašys vienaip arba kitaip ir atlyginimas iš tikrųjų mano nepadidės. Ar iš tikrųjų yra, na, tokia rizika, kad atsira žmonių grupė, kurie dirba, turi darbo santykius, dirba pagal darbo sutartį, kad jiems atlyginimas vis tik nepadidėtų. Ar ši reforma, na, privalomai įpareigoja darbdavius taip padaryti? Taip, tai yra būtent darbdavius įpareigoja perrašyti darbo sutartis. Tai čia yra vienareikšmiškai, ir tai jau jeigu būtų nepakeista ir tik tai keistus, tai čia yra tiesioginis jau įstatymo pažeidimas. Darbdavius ryšim su visokiais pakeitimais, sakykime, dėl autorinių atlyginimų, tai kur yra civiliniai santykiai, tai nėra įpareigojimo, pavyzdžiui, perrašyti civilinės sutartis ryšim tuo, kad keičiasi apmokestinimas. Nėra įpareigojimo perrašyti civilinės autorinės sutartys, kurios buvo, pavyzdžiui, sudarytos 18 metais ir jos bus įgyvendintos ir išmokėtis atlygis 19 metais, sutartys 18-19 metais išmokėtos, tai autoriai gali netekti labai didelės sumos. Jeigu šiandien dar spės su savo užsakovais pasiimti pinigus šiandien, atsiskaityti užsakovai, tai viskai tvarkoj, bet jeigu už tuos autorinius darbus atsiskaitys 19 metais, tai bus labai didelė problema. Jeigu šalis neperrašys ryšim su mokesčių pakeitimas būtent tos autorinės civilinės sutartys, tai čia nėra įpareigojimo, o dėl darbo santykių yra įstatymai pareigota, kad turi darbdaviai perrašyti. Ir į rankas, bet kuriuo atveju atlyginimas tikrai išauks visom grupėm. Ir tie, kurie gauna, tarkim, mažesnius atlyginimus, tarkim, minimalų ir gal kiek didesnį, ir tiem, kurie, pavyzdžiui, palyginimus gautų, nežinau, vidutinį, ir tie, kurie gauna gerokai didesnį vidutinį. Taip, tais keliais procentais, aišku, jis tai gali ten keistis, jeigu ten yra papildomas pensijų draudimas ir kažkas, bet iš principo 2,4% padidės visiems atlyginimai į rankas, grinai dėl tarifų perskaičiavimo ten, nuo kurio kaip skaičiuoti, grinai dėl tokio aritmetinių skaičiavimo. Iš ties, čia nemažai pokyčių ir pensijų reforma yra, kuri taip pat turės įtakos ir gaunamam atlyginimui, ir irgi tampa galvos skausmų, nes žmonėms reikia apsispręsti kai kuriem metų viduryje, kaupti, nekaupti, kur kaupti, kaip kaupti. Ir žinau, kad tie, kurie nuspręs kaupti vis tik papildomai savo pensijai, jų atlyginimas šiek tiek bus mažesnis. Ir čia žmogui reikia priimti sprendimą, ar gauti pinigus dabar, ar juos įdėti ir po to atsiimti jau, kai tos pajamos gal sumažės. Ir tikėtis, kad atsiimsi. Tai čia kaip ir bet koks draudimas, tu yra čia tokio gražaus tikėjimo ir iš principo yra pagrindinis sprendimas, ar tau tas keli litai, kelios dešimtis litų yra svarbesnė šiandien, gal tavo yra maži vaikai, daugiau vaikų, tu turi išlaikyti tėvus, tu turi daugiau išlaidų, tai be abejo jaunesniems bus labai sunku priimti tą sprendimą, jeigu yra įtemptas biudžetas šeimos, kad dar atsidėti, bet irgi priklauso nuo žmogaus, nuo žmogaus požiūrio. Bet visi, ką jūs patartumėte žmogui, į ką atkreipti dėmesį tada pasirinkti tokį sprendimą priimant? Priimant tokį, be abejo, visi sakytų, kad reikia kaupti, nes nutikėsis, kad sakykime, tau sugrįžtų, jausies saugiai, tiesiog
psichologiškai jausies saugesnis, o čia, nes jeigu ten kaip kaups, kaip nekaups. Bet iš principo tam sprendimui, aš manyčiau, turėtų daug socialinio ministerija, daugiau turėtų būti švietimo informacijos, skaičiavimų, labai aiškių skaičiavimų, kiek tu neteksi, kokia gali būti, kas negali būti. Nes ir dabar visi tų paskaičiavimų jau viskas jau priimta, jau viskas galioja nuo rytojus, oficialių, sakykime, nėra net oficialios lentelės, kad būtų mokesčių inspekcija, finansų ministerija, socialinio ministerija padarius vieną lentelę, kaip gavus kažkokiam pajamom, kaip, kokia būtų mokestinė našta. Tai apie pensijas, ką mes šnekam, kai yra hipotetiniai dar, tas, sakykime, kai bus apdrausta ir kokia bus perkamoji galia tos sukauptos pensijos. Pakalbėkime apie tos žmonės, kurie dirba turėdami individualios veiklos pažymėjimą, pažymą. Verčiasi tokia veikla, sau yra susikūrę, sakykime, darbo vietą ir gauna pajamas. Kiek anksčiau jau jiems atsirado pakeitimų, kuomet buvo suvienodintas gyventojų pajamų mokestis, jis buvo pririštas prie gaunamų pajamų, kuo tu daugiau uždirbi, tuo daugiau mokesčio didesnį procentą tu mokėsi. Ar dabar šiem žmonėm yra kokių nors naujienų, ką reikėtų žinoti po naujų metų? Kaip jiems įvertinti, skaičiuoti, nežinau, savo dabar darbų kainas ir jie sakyti savo būsimiem darbdaviam. Tai, pirmiausia, kad darbdavio čia reikėtų daugiau pasakyti užsakovai. Tai aš išskyriau kaip gerą naujieną, kad yra būtent visiems laisvųjų profesijų atstovams, tai būtent jų buvo vienas tarifas 15%, nesvarbu kiek pajamų, ir dabar, jeigu tavo yra pelnas tik 20 tūkstančių eurų, iki 20 tūkstančių eurų, reiškia, jeigu tu pajamų uždirbi už individualią veiklą ten apie 30 tūkstančių, tai iš viso tarifas labai žymiai sumažėja. Bet blogoji naujiena yra tie, kurie uždirbdavo, pavyzdžiui, iš tarpininkavimo, iš prekių tarpininkavimo ir kurie gaudavo didelės pajamas pagal individualią veiklą, galėdavo gauti, kaip sakant, tarpininkavimų nelygus, bet būdavo, jeigu, sakykime, gauni ten beveik milijoną ar ten daugiau kaip 500 tūkstančių eurų pagal sutartį už tarpininkavimą, už gerą tarpininkavimą, mokestinė našta buvo tik 6%. Tai dabar jinai iškiltų jau iki tų pačių kaip ir laisvosios profesijos, tai būtų, sakykime, apie 15%. Tai yra, ta naujiena yra tokia, kad jeigu tu esi laisvosios profesijos ir tavo pajamos nėra labai didelės, tai tau yra tikrai naujiena ir tau yra gera naujiena. Jeigu tavo buvo tarpininkavimo pajamos, jos buvo didelės, bet jos buvo, sakykime, kad ir vienkartinės, bet jos didesnės, tai žymiai mokestinė našta yra žymiai didesnė. Verslo savininkam, tie, kurie turi individualias įmonės, kokie jų metai laukia? Iš principo didelių pasikeitimų nėra pasikeitimų, buvo labai planuojama, kad bus panaikinti verslo liudimai statybininkams ir autoremontininkams, bet nepakeista kol kas, ramiai gali gyventi visi tokie, tik tais irgi taip pat, kaip aš ir minėjau, kad visi dirbantys pagal verslo liudimą, jie turi tik tais labai minimalų draudimą, tai jie turi tik tais sveikatos ir pensijos. Ir tai jų yra toks pasirinkimas, tai gali tokio mažesni mokesčiai, bet ir didesnė rizika, kad jeigu tau kažkas tai atsitikstų, esi visai neapdrustas. Bet iš kitos pusės... Kiekviena rizika kainuoja. Taip, bet jeigu iš kitos pusės tu pagal dirbi tik tais, tu turi verslo liūdimą kaip papildomą veiklą prie savo kažkokios kitos veiklos, tai yra teisinga. Ir dėl to tie visi pakeitimai, kaip aš minėjau, kad skirtingi apmokestinimo lygiai, skirtingi tarifai, tas truputį kartais mėgsta sakyti gyvuliukis, ne gyvuliukis. Bet iš kitos pusės tie gyvulėliai yra visi labai skirtingi. Žmonės yra labai skirtingi, vieni labai protingi, vieni yra labai greitai uždirbantis, kiti yra nelabai sunkiau uždirbantis tuos pačius pinigus. Tai jeigu visai suvienoninti mokestinę naštą, tai būtų žymiai mažiau teisybės. Gal taip reikia sakyti. Aišku, kada atsiranda tas piknaudžiavimas, kada tu užsidedi vietoj ant savo plikės peruką ir mėgini
mokėti mokesčius kaip ilgaplaukis, tai tada yra, tai čia yra kitas dalykas, bet, bet reikia žiūrėti ne per piknaudžiavimo prizmę, arba tiesiog užkardinti tą prizmę. Kai dažnai yra įstatymai, yra labai aiškiai pasakyta, pavyzdžiui, dėl yra daug piknaudžiavimo ir dažniausiai taip paskelbia, kad vykdantis veiklą pagal verslo liūdimą, išsima verslo liūdimą tais 5 dienoms ir tada mokestis yra mažas ir deklaruoštas 5 dienas ten pajamas, maksimalias pajamas, kokias gali deklaruoti pagal verslo liūdimą iki 45 tūkstančių eurų. Tai čia reikia kovoti su ne tai, kad kovoti, užkardinti būtent tą mokesčių vengimą, aiškinti, kad taip negalima visokiais būdais, taip ir geruoji ir valstybė turi tam sąlygas. Bet ne taip, kad iš karto, jeigu ten kažkas tai jau blogai daro, tai tada tiem kirpėjams ar sakykime, teikiantiems paslaugas ir uždirbantiems neypatingai tiek daug didinti tos, sakykime, apmokestinimus ir daryti juos sudėtingesnius. Nes verslo liudimas tai praktiškai taip ir yra, kad jisai turi būti, jis yra paprasčiausiai surenkamas, paprasčiausiai deklaruojamas ir jisai turi likti tiems, kurie nedaug tų pajamų uždirba, bet pastoviai dirba. O dabar iškraipyta truputį yra jo taikymas ir jo administravimas. Ir aš manyčiau, čia yra problema, o ne pačių mokesčių, kad patys mokesčiai yra skirtingi. Nes patys žmonės yra skirtingi ir mokesčiai turi būti skirtingi ir veiklos yra skirtingos. Dar baigiant mūsų pokalbį, trumpai apie mokesčių amnestiją, kuri yra skelbiama. Ką čia svarbu žinoti tiems gyventojams, kurie turi, kaip girdėjau labai gražiai, viename reportaže minėjo pamirštus sumokėti mokesčius, kurie, na, galbūt buvo pamiršti, gal kažkur jų buvo nemokami specialiai, tačiau dabar galima juos sumokėti. Ir ką čia reiškia tas pasakymas, kad, na, vis tik negrėsi jokios čia sankcijos ir jokie čia delspinigiai? Kad sankcijos ir delspinigiai, kad jeigu tu deklaruosi tuos mokesčius, pamirštus mokesčius sumokėti iki Liepos 1 dienos, tai pagal įstatymą tam ir yra mokesčio administravimo įstatymą, kad tada nebus jokių sakykime, baudų ir delspinigų, tu tik turėsi deklaruoti ir per 20 dienų sumokėti arba išdėstyti ten per porą metų mokėti. Kitas yra dalykas, kas tai yra pamiršti ir kas tai yra kokie tie mokesčiai. Saugiausia, tikrai, jeigu tu, sakykime, tikslinti deklaraciją, čia yra tas mokesčio amnestijos per elementarią deklaracijų tikslinimo procedūrą, tai tikslinti deklaracijas be jokių rizikų, kaip mokesčių konsultantas, aš galiu pasakyti, tik tai yra toks, kad, sakykime, jeigu tu deklaravai pajamas, bet jas nurodė toje eilutėje, kur yra neapmokestinamas dėl kažkokių priežasčių, nu, kad būtų deklaruotas, bet tu galvoji, nu, nurodysi, kad deklaruoji, bet jos yra neapmokestinamas ir vis dėl to tu sužinai, kad jos ten turėjo būti apmokestinamas, nu, pavyzdžiui, nekilnojamas turtas neišlaikytas ar dar kažkas tai. Ir tada tik tais tikslini. Tada yra jokios, nu, kaip sakant, jokios rizikos. Jeigu tu deklaruoji užmirštas pajamas savo offshore'inėse sąskaitose ir panašiai, kad ir kaip kalbėtų, bet baudžiamojo kodekso straipsniai nėra pakeisti ir kaip tie prokurorai kalbėtų ir kaip ten išlystų, kad sakykime, nedeklaruotos pajamos ir kokia ta diskusija. Aš manau, kad mokesčio amnestijos įstatymas, mokesčio administravimo prasmeis yra teisingas, tačiau jisai nepakanka priimti visi norminiai aktai, kad įvestų tą tikrą saugumą, kad gyventojai pasiryštų deklaruoti. Nu, pavyzdžiui, tie gyventojai, kurie turi sukauptą PSD įsiskolinimą sodrai, kai kurie iš jų gyvena Lietuvoje, kai kurie yra išvykę ir gyvena kitose šalyse. Ar štai šios amnestijos metu jie gali taip pat ir šią savo skolą susimažinti? Ne, čia veikia tik tais gyventojų pelno mokesčio, pridėtinės vertės mokesčio. Neliečia tas amnestijos, neliečia sodros įmokų. Tai čia tasai susimažinimas čia yra. Aš kaip sakau, tas amnestija labai, labai šiaip tikėtina, kad mokesčių bus surinkta kažkiek papildomai. Bet kadangi jinai nėra išbaigta, nepažiūrėta taip bendrai visus įstatymus liečiančius gyventojų pajamas, pajamų slėpimą, užmiršimą, tai ta amnestija gali, nu, kaip sakat, neduoti tokių rezultatų, kokių yra tikimasi. Kągi, dėkuoju Jums už tokią išsamią apžvalgą ir pozityvę gaidą, kurią mes galėsime pabaigti šiuos metus, pradėti naujuosius. Na, aš klausytojams ir žiūrovams priminsiu, šiandien laidoje dalyvavo mokesčių ekspertė, mokesčių konsultantų asociacijos prezidentė Rūta Bilkštytė. Dar sykį dėkuoju Jums. Na ir dėkuoju Jums, gerbėmieji, kurie buvote kartu. Aš Darius Matas su Jumis atsisveikinu ir trumpai priminsiu, kad laidų įrašų, kaip ir įprasta, galite ieškoti ir žiniuradijas.lt. Iki.
ekspertai pataria.